Kadangi visi stebi ir žiūri futbolo čempionatą, šiandien parodysiu jums kelis futbolo elementus. Kaip pradėti ir išmokti žongliruoti kamuolį, tobulinti savo veiksmus ir tobulėti kaip futbolo žaidėjams. Kamuolys irgi, manau, yra labai svarbus dalykas. Turi būti jūsų pats geriausias draugas. Norint su juo susidraugauti, jūs turit labai labai daug laiko praleisti kartu su juo. Sveiki, esu Darvydas Šernas, buvęs Lietuvos rinktinės futbolo žaidėjas. Pirmiausia, noriu visus pasveikinti su Europos futbolo čempionatu. Ir ta proga, šiandien parodysiu jums kelis futbolo elementus. Kadangi visi stebi ir žiūri futbolo čempionatą, palaiko savo mėgstamas rinktinės, lauke žaidžia daug vaikų, kurie kai kurie jau yra pažengę, kurie yra pradedantieji. Todėl norėčiau duoti keletą patarimų, kaip pradėti ir išmokti žongliruoti kamuolį, tobulinti savo veiksmus ir tobulėti kaip futbolo žaidėjams. Pradėsim nuo futbolo avalynės ir nuo kamulio. Aš manau, kad futbolo bateliai yra labai svarbu, norint gerai žongliruoti, bet tai nėra pats pagrindinis dalykas, kai visi galvoja turbūt, kad užsidėsiu batelius, kuriuos naudoja Messi ar Ronaldo ir iš karto pradėsiu gerai žongliruoti. Pirmiausia, futbolo bateliai tai turi būti labai patogūs. Aš naudoju visada batelius, su kuriais treniruojuosi, su kuriais žaidžiu. Tai pagrindinis dalykas, manau, kad svarbiausia, kad jums būtų patogu, batai nespaustų, nebūtų per dideli ar per maži. Nu ir aišku, pagrindinis dalykas, ko mums šiandien reikės, tai futbolo kamulio. Kamuolys irgi, manau, yra labai svarbus dalykas. Turi būti jūsų pats geriausias draugas vasaros ir ne tik vasaros metu, apskritai visiems vaikams, visiems futbolininkams. Norint su juo susidraugauti, jūs turit labai labai daug laiko praleisti kartu su juo. Pats geriausias dalykas, ką jūs galite padaryti, tai žongliruoti kamuolį. Kadangi per vieną minutę, dvi minutės jūs paliečiat kamuolį daugybę kartų. Taip pat kamuolys nėra didelės reikšmės, nesudaro ar jis Adidas kamuolys, ar jisai Nike'as ar Puma. Svarbiausia, kad jis būtų pripūstas tam tikram lygį, neperpūstas ir nebūtų per minkštas labai. Aš renkuosiu tokį žongliravimui truputėlį minkštesnį, kadangi jeigu labai kietas kamuolys, jis labai toli atšoka ir nėra malonu jį žongliruoti. Tai pradėsim turbūt, čia bus pradedančiųjų visiškai pirmieji žingsniai. Tai siūlau pačioj pradžioj žongliruoti ne tik su kojom, bet įjungti į rankas. Tai parodysiu, kaip tai darom. Pamuši, pagauni. Pamuši, pagauni. Pamuši, pagauni. Tai būtų pirmas levelis. Kaip jau padarote 10-15 kartų nesuklydę, kada kamuolys nenukrenta ant žemės, galit pabandyti du kartus padaryti. Vienas, du. Vienas, du. Kada jums tai pasiseka padaryti 10 ar 15 kartų, tada pabandykite įtraukti abi dvi kojas. Dešinę ir kairę. Kada šitą padarote pratimą ir jau jaučiatės gerai, jūs valdote kamuolį, o ne kamuolys valdo jūs. Jo, kiekvieną kartą baigę treniruotę, kitą treniruotę jūs turit sunkinti savo elementus. Todėl jeigu jau vakar žongliravot 10-15 kartų, tai turit kelti savo lygį. Stengtis padaryti 20-25 kartus ir aišku sunkinti pratimą. Parodysiu, kaip tai daroma. Padarote pirmą vieną koją, paskui darote stengiatės padaryti su abiem kojom. Pamušu vieną kartą, pamušu kairę, pamušu dešinę, kairę, dešinę. Kas dar yra labai svarbu? Kojų padėtis, viso kūno padėtis. Negalite būti ant stačių kojų, taip kaip garnys. Turite visada būti pasiruošęs, kojos turi būti čiut-čiut prilenktos, kad visą laiką būtų pasiruošę, jeigu kamuolį pamušite nelabai tiksliai, kad galėtumėt prie jo prisitaikyti. Kojos visada turi būti parengti, taip. Ir kai įvaldo šitus pradinius pratimus,
tada galit prieiti prie tikro žongliravimo, kada stengtis nenuleis kamulio ant žemės visai, negaudyt su rankom, kontroliuot kamulį tik tai su kojom arba su galvo. Taigi, žongliravimo pratimai yra skirti ne tik profesionalam. Tai yra linksmas užsiėmimas vaikam, tėvam, net mamom, kadangi žongliruoti kamulį galima bet kur. Kieme, sode, prie ežero ar prie jūros jums reikia vienintelio dalyko, tai futbolo kamulio. Nebūtina net futbolo bateliai, jeigu esate pležėje, gali žongliruoti basi ir tai ne tik linksma, bet ir duoda labai naudos, kadangi įsijungia visas kūnas, lavina jūsų motoriką visą, koordinaciją. Labai geras ir naudingas pratimas. Taigi, norint gerai žongliruoti futbolo kamulį, neužtenka išeiti vieną kartą į lauką ir galvot, kad viskas jums pasiseks. Turit kiekvieną dieną nuosekliai dirbti, skirti nors 10-15 minučių ir manau, kad greitų laikų jūs pasieksite tikrai gerų ir aukštų rezultatų.